papildomų prieskonių, sakykim, šioje serijoje, kuri štai dabar dideliu greičiu. Ta pirmasis taipos liko apsiginti nuo jo Panevėžio Lietkabeliui. Taip gražiai išmaudo dabar. Kamulį Gintaras Leonavičius ir perima kamulį Mindaugas Lutauskis, greita ataka. Ir du taškai. Mindaugas Lutauskis prie bandau uždengti Jimmy Baroną. Čia Rokas Gedraitis, du taškai, nepaisant Darišo Lavrinovičiaus. 7,5 minutės, kol kas rezultatas pakankamai žemas. Mindaugas Lukauskis, aišku, vėlgi galima įsitikinti jo galimybėmis, jis žaidžia daugiausiai politinės metimas ir atkovoja kamuolį Darjušas. Ir pavyzdinio Darjušo Lavrinovičiaus gynybą. Labai skirtingos abiejų komandų priekinės linijos. Perdavimas Mindaugas Lukauskis. Artūras Jomantas. Kamuolį žaidimą Lietuvos rytas vėl pasirengęs paspausti varžovus. Lorenzo Viljamsas su komandos draugų pagalba štai taip puikiai įveikia gynybą ir Gintaras Leonavičius. Ir čia puikus Lorenzo Viljamso perdavimas, kad ir kaip stengiasi. Žygimantas Kučas. Tarp trijų varžovų taiklus metimas Žygimantas Kučas. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse išveda į priekį Panevėžio Lietkabelio komandą. 28-27. Margiris Normantas. Braunas laisvas, 3 taškai ir tai yra Lietus Lavrinovičius, jo stepautas ir priverstas numesti kamuolį Jimmy Baronas, bet po krepšių Lavrinovičiaus pritrūko. Kšistofo Lavrinovičių gauna kamuolį iš jo atgal, 2 sekundės atakai. Ir kaip gražiai, kaip kantriai iki paskutinio sekundės. Ir niekas šiose rungtynėse neaišku. O štai dabar, baigiantis 20 minučių, neužleido teritorijos nie per žingsnį, na štai dabar pataiko. Drew Gordonas ir klysta patyręs Mindaugas Lukauskis ir tą klaidą išnaudoja, kaip reikėjo. Ir Lorenzo Viljamsas prasiveržimas ir tu taškai. Tai visiškai nelogiška veiksma pasirenka jo komando žaidėjai. Čia maudo Simas Galdikas, Artūrą Gudaitį. Ir aukštai Lietkabelis dar nėra buvęs per visą Lietuvos krepšinio lygos istoriją. Ir štai dabar kol kas dviem taškais, dviem mažais žingsnės. Čia 18 valandą. Čia vėl dviejų brolių dvikova, vienas brolis atsidūrė prieš Jimmy Baroną ir natūraliai tokios... Tai tikrai būtų labai sunki misija Lietuvos rytui. Toks rezervas yra. Čia Tayloras Braunas, 2 iš 6 krepšininkų, galbūt išskyrus tik to, kurio Gudaitį gali pataikyti iš toli, bet Gudaičiui dabar neleidžia net iš po krepšio atakuoti į Panevėžio komandą. Žygimantas Kučas dar spėjo ir stogo gestą parodyti. Vienavičius dabar 2 prieš 1, Medžinas. 2 taškai su pražanga. Čia Gintaro Leonavičiaus šedevras, jis tokius vidumus pataiko. Vėl lenda tarp trijų varžovų, na šį kartą meto iš toli. Gedraitis šį kartą jau pataiko. Bet tiek vienu, tiek kitu atveju. Na vėlgi, taip klasiškai gražiai nuos aikštelėje. Labai svarbus ir reikalingas Lietuvos. Varžovų įžaidėjais, o čia Mindaugas Lukauskis. 3 taškai. Prarasta proga. O čia slalomas baudos aikštelėje vėl tų serijos rungtynių prieš savų žiūrovų, turėdami seriją, kokį sprendimą jie priims tam tikroje situacijoje. Čia pražanga su 3 taškais. Minutė 15, nežinau, reikia dabar Lietuvos rytui treisimą greitį turbūt. Na, stebuklingos minutės, sakykime, taip, reikia. Tuo labiau, kad dabar dar padėtė jau viskas. Baigta šios dienos rungtynėse. Lietkabelio krepšininkai triumfuoja. Manoma, tokio tikėjimo turėtų įgyti ir Lietuvos ryto krepšininkai.